Sveiki, taigi mes esame pirmos G klasės mokiniai. Aš Andrėja, mano kolegos Urtė bei Vilius. Ir šiandieną mes jums pristatysime savo chemijos metinį darbą vitamino C kiekio nustatymas įvairiuose maisto produktuose. Darbo tikslas buvo nustatyti vitamino C kiekį įvairiuose maisto produktuose ir išsiaiškinti, kuris maisto produktas yra turtingiausias vitamino C. Taip pat, kad darbas vyktų sklandžiai, išsikeliame uždavinius. Pirmasis uždavinys buvo surinkti teorinę informaciją bei ją išanalizuoti. Tada atrinkti empirinio tyrimo būdą, praktiškai nustatyti vitamino C kiek įvairiuose maisto produktuose, aprašyti gautus rezultatus bei suformuluoti darbo išvadas. Taigi, trumpai pristatysiu vitamino C. Vitaminas C organinėje chemijoje vadinamas askorbo rūgštimi. Prezentacijoje matote askorbo rūgšties molekulės. Yra vitaminas, kurio žmogaus organizmui reikia daugiausiai. Vidutinė paros norma yra apie 80 mg. Taip pat noriu paminėti, kad žmogaus organizmas pačio vitamino nesintetina, taigi žmogus jo gali gauti kartu su maisto produktais. Vitaminas C prie aukštos temperatūros išyra, taigi jo galima gauti tik tai iš šaldytų arba šviežių vaisių ir daržovių. Taip, dabar apie mūsų tyrimą. Vitamino C kiekiui produktuose nustatyti pasirinkome titravimo metodą. Visų pirma, pagamintų jodo tirpalų titravome žinoma vitamino C kiekį tabletėje, o po to titravome vaisių sultis, išspaustas iš 100 gramų vaisių, žinodami, kiek miligramų vitamino C gali nutitruoti mūsų tirpalas. Ir nuotraukose matote mūsų naudotus prietaisus, priemonės ir akimirkas iš tyrimo. Ir šie skaidrėje matote rezultatus, taigi visų pirma, tyrėme 9 augalinės kilmės produktus ir padarėme išvadas, kad turtingiausias iš mūsų tirtų produktų vitaminų C būtų paprikos, kurias yra apie 240 mg vitamino C. Taip pat daug vitamino C yra kivėse, petražolėse, o mažiausiai vitamino C buvo salieruose, sėjamojoje salotoje bei obuoliuose. Ištyrus šios produktus, nusprendėme pasidomėti, iš kur vitamino C gauna arkties gyventojai, arkties gentis, kurios neturi prieigos prie vaisių ir daržovių. Šiam klausimui išspręsti pasirinkome žalią jautieną ir žalią kiaulieną. Ir gauti rezultatai mums parodė, jog vitamino C kiekiai mėsoje, žalioje, nėra pakankami, kad gauti normaliai dienos normą vitamino C. Ir kad jums būtų paprasčiau įsivaizduoti, sudarėme lentelę, kurioje yra pavaizduota, kiek ir kokių produktų jums tektų suvartoti, kad pasiekti reikiamą dienos vitamino C normą. Kai matote, mažiausiai reikia suvartoti paprikos arba petražolių. Paprikos užtektų 34 gramų, petražolių 65. Tačiau žalios mėsos, žalios jautienos ypač reikia suvartoti labai daug, net 80 kg, kad pasiekti planuojant, kas yra neįmanoma. Dėl to dar norėčiau pasakyti, kad po to pradėjom šiek tiek domėtis tuo, kuo minta tas gentis ir išsiaiškinom, kad jos minta žuvimi, moliuskais, jūros gėrybėmis, kuriuose yra daugiau vitamino C negu mūsų tirtoje žalėmėse. Taigi, atlikę visus tyrimus, išsikeliame išvadas, jog askorbo rūgštis yra gyvybiškai svarbi žmogui ir jog daugiausiai jos galime gauti iš vaisių ir daržovių. Taip pat vitamino C kiek tirti palankiausias metodas yra titravimo ir iš mūsų tirtų produktų daugiausia vitamino C turi paprika, mažiausiai žalia jautiena. Be to, kad pasiekti reikiamą dienos normą, reikia suvartoti 80 mg vitamino C. Ačiū iš dėmesio. Dar pabaigai norėtume pasakyti, kad kaip ir matėte mūsų prezentacijoje, bei Andrėja minėjo, kad yra labai svarbu gauti tą vitaminą C iš maisto produktų, nes pats organizmas nesintetina to, o vitaminas C yra
labai svarbus dantims, kaulams, imuniniai sistemai, dėl to kviečiame pasivaišinti mandarinais. Labai dažnai gydytojai, kai mes susargam peršalimo ligomis, sako, kad nebeužtenka vitaminų vaisiuose ir daržovėse ir gerkite sintetinius vitaminus. Kokia būtų jūsų nuomonė? Ar sintetiniai vitaminai, vitaminas C, galėtų atstoti šviežią vitaminą C iš vaisių ir daržovės? Aš manau, kad galėtų, bet jeigu yra galimybė vartoti šviežius vaisius arba daržoves, tai manau, kad yra daugiau. Nors aš pati anksčiau irgi gerdavau visą laiką vitaminą C, bet gal kažkaip po šito mūsų eksperimento patyrimo, tai daugiau valgau vaisius daržoves ir gaunu, manau, pakankamai vitaminą C. Turbūt prevencijai tai valgymas labai svarbu, bet kada jau tu susirgai, tai turbūt reikalinga visa tabletė ir jau koncentracija tam tikrai didesnė. Ar tai? Yra didelis klausimas, ar organizmas pasisavina iš tos tabletės tą vitaminą C pakankamai. Nes mūsų organizmas yra įpratęs pasisavinti vitaminus ir mikroelementus tam tikrose molekulinėse konstrukcijose, kurios sutinkamos tik tai vaisiuose ir daržovėse. O vitaminas C, grina askorbo rūgštis, esanti tabletėje, tai jie neturi jokio molekulinio apvalkalo ir organizmas jos nepažįsta kaip tam natūralų maisto produktą, iš kurio jis galėtų pasisavinti vitaminą C. Tikėtis visko iš tabletės ir vienintelai. Tikrai ne visą kiekį pasisavinti. Tai aš kaip biologai galiu pridėti, kad labai gerai, kad to, ko nepasisavina, labai greitai pasišalina su šlapimu ir nesikaupia organizmą. Irgi geras dalykas. Aišku. Kokių klausimų turėtume dar, prašau? Aš turiu dar vieną klausimą dėl temperatūros. Sakėt, kad aukštoje temperatūroje vitaminas C suyra. Tai aš mėgstu gerti arbatą karštą su citrina, tai ir sveika, ir skanu, bet tikriausiai dabar gaunasi taip, kad tik tai, kad skanu. Nes temperatūroje suyra, tai aš gal atsimenu tą konkrečią temperatūrą, iki kurias turėčiau palaukti, kol mano arbata atvės. Jūs sakėte apie 60. Taip, mes išgirėm, kad mes norėjom dirbti šaldytus dar produktus, bet jau, kadangi buvom nemažai išsilė, tai netyrėme, bet ieškojome ir internete, kad kokios uogienės tikrai to vitamino C nerasim, tai ieškojome ir radom, kad apie 60-70 laipsnių yra ta temperatūra, kurioje jau suyra. Tai reikėtų palaukti, kad atvėstų.